Sveiki, gerbiami patronai, jūsų dėmesį gegužės 27-osios trumposios žinios. Libija. Praėjusią savaitę įvyko žymus pokyčiai pilietinėme kare Libijoje. Libijos vyriausybės pajėgos aktyviai remiamos Turkijos karinių pajėgų pasiekė rimtų laimėjimų kovoje su Fieldmaršalo Haftaro Libijos nacionalinės armijos pajėgomis. Primename, kad Jungtinių tautų ir Europos Sąjungos vienintelė teisėta pripažįstama Libijos vyriausybė kontroliuoja sostinę Tripolį, kuriame gyvena virš 2 milijonų gyventojų, ir teritoriją aplink. Vyriausybė aktyviai remia Turkiją ir Italiją. Pažeisdama visus tarptautinius ginklų tiekimo ribojimus, Turkija išsiuntė į Libiją didelį kiekį karinės technikos ir 1,5 tūkstančio karių ir neskelbiama kitokio personalo skaičių. Taip pat vyriausybės pusėje kovoja Turkijos rekrutuoti kovotojai iš Sirijos. Fieldmaršalo Haftaro Libijos nacionalinė armija kontroliuoja dideles teritorijas šalies rytuose ir pietuose, įskaitant tokius strategiškai svarbius miestus kaip Bengazis ir Sirtas. Haftarą aktyviai remia Jungtiniai Arabų Emiratai, Rusija, Egiptas, Saudo Arabija ir tam tikrų mastų Prancūzija, nors dažniausiai Paryžius tai neigia. Haftaro pajėgų pusėje įvairiais duomenimis kariauja 1200 Rusijos vadinamosios privačios saugumo kompanijos Wagner Group kovotojų, o tai pasamdiniai iš Sudano. Daugiau nei prieš metus Libijos nacionalinė armija pradėjo puolimą prieš Libijos vyriausybės pajėgas, siekdama užimti Tripolį ir taip užtikrinti visos Libijos kontrolę. Beveik visą laiką puolimas vyko sėkmingai, kol neįsikišo Turkija, turinti jai strategiškai svarbų susitarimą su Libijos vyriausybe dėl sienos viduržėme jūroje nustatymo. Praėjusią savaitę Libijos vyriausybės pajėgos iš LNA perėmė strategiškai svarbios Al-Watiya karinės oro bazės į pietvakarius nuo Tripolio kontrolę. Taip pat LNA pajėgos buvo priverstos trauktis iš anksčiau užimtų pozicijų Tripolio priemiesčiuose. Esmenį lūžį pavyko pasiekti smogiant Haftaro pajėgoms iš oro, naudojant jau Sirijoje puikiai užsirekomendavusius Turkijos dronus Bayraktar. Praėjusią savaitę Libijos vyriausybės pajėgos iš LNA perėmė strategiškai svarbios Al-Watiya karinės oro bazės į pietvakarius nuo Tripolio kontrolę. Taip pat Haftaro pajėgos buvo priverstos trauktis iš anksčiau užimtų pozicijų Tripolio priemiesčiuose. Skelbiama apie daugybės Rusijos gamybos oro gynybos sistemų Panzer sunaikinimus. Ir skaičiai varijuoja nuo 2 iki 9. Vienas iš Jungtinių Arabų Emiratų Haftaro pajėgoms atsiųstas Panzer perimtas. Taip pat buvo sunaikinta rusiška elektroninės kovos sistema Krasucha. Nors skelbiama, kad čia ginkluotė yra gauta per Jungtinius Arabų Emiratus, kuriems šias sistemas pardavė Rusija, faktinė informacija leidžia įtarti, kad tai nėra tiesa. Sunaikinti Panzer yra ant Kamaz bazės, o eksportiniai variantai buvo tiekiami su MAN baze. Atsakydama į šias nesėkmes, LNA paskelbė apie karo prieš vyriausybės ir Turkijos pajėgas pradžią. Anksčiau šaltiniai paskelbė, kad į Al-Jufra LNA karinę oro bazę atvyko 6 rusiški naikintuvai MiG-29 ir 2 taktiniai bombonešiai Su-24. Antradienį JAF Afrikos vadavietė patvirtino karo lėktuvo iš Rusijos atvykimą ir nuotraukose matomas MiG-29. Afrikom pranešime teigiama, kad lėktuvas atvyko iš Rusijos per Hmeimimo karinę oro bazę Sirijoje. Lėktuvas rusiškas, bet sustojimo Sirijoje metu jis buvo perdažytas siekiant nuslėpti jo tikrąją kilmę ir toliau vaizduoti, kad Rusija Libijos pilietiniame kare nedalyvauja. Wagner samdinių grupė taip pat patyrė nuostolių ir pasirodė pranešimai, kad jos kovotojai yra skubiai evakuojami nuo fronto linijos į LNA kontroliuojamos teritorijos gilumą. Vyriausybės pajėgos pademonstravo žuvusio Wagner kovotojo palaikus.